Mėlėjai, noriu Jums papasakoti tai, kas įvyks lapkričio 20 dieną vidurdienį Vilties mieste. Klaipėdoje kuriama Vilties istorija yra reikšmingas Vilties miesto fenomenas. Per 10 maldų ir mūsų darbo metų pasikeitė tiek išorė, tiek ir mūsų vidus. Labai džiaugiuosi savo komandą, kuriai rūpi parodyti Dievo grožį, kuriant ir besirūpinant onkologinių ligonių sveikimu, autistiškais vaikais ir bendrai, apskritai, palydint žmonės į kilnesnį gyvenimą. Taigi, šių metų lapkričio 20-ąją Kristaus karalius, visatos, viešpatės dieną įvyks unikalaus ir vienintelio Klaipėdos regione ir apskritai rytų Europoje Švento Pranciškaus Asyžiečio bažnyčios mozaikinio fasado švenčiausiai mergelė Marija graikiškai Pantanasa visų šventųjų ir onkologinių ligonių globėja, atidengimas ir pašventinimas. Šio išskirtinio meno kūrinio mecenatai, Klaipėdai gerai pažįstami, klaipėdiečiams gerai pažįstami ponai Martinas ir Zita Gusiatinai, jų dukra Inga. Tikriausiai visi žinote, kad Gusiatinų šeima yra net dviejų bažnyčių fundatoriai bei globėjai. Senesenai pietinėje Klaipėdos dalyje iškilo auksinių kupolų pasipuošusi Lietuvos sentikių bažnyčia. O prieš 10 metų šiaurinėje miesto dalyje Švento Pranciškaus Asyžiečio šventovė. Norisi prisiminti, jog ši šeima yra ir mūsų garsiųjų vargonų, kurios sukūrė Klaipėdoje gimęs Gari Grotbergas, mecenatai. Šventinamą fasadą, kurio ikonografinę temą suformulavau aš, meno kūrinių pavirtė, bet tikrai norėčiau pasakyti, žymi dailininkė Klaipėdos kultūros magistrė Angelina Banytė. O Klaipėdos Pranciškonų vienuolyno brolių užsakymą sukurti mozaikinį fasadą pagal menininkės paveikslą priėmė ir dangiškai išpildė bizantiškosios Ravenos mozaikos įmonė, kuriai priklauso 1500 metų kauptas darbo stažas, leidžiantis pasitikėti Italijos meistrais. Kitos tokios įmonės, kuri turėtų tokį darbo stažą, aš net nežinau. Taigi mozaikos, kiekvienas mažytis, skirtingo atspalvio, smalto, kad turkampis, sukurtas rankomis. Ir prie šios mozaikos dirbo daugiau nei 100 Ravenos mokyklos meistrų. Na ir džiaugiuosi, kad Lietuvoje, tai yra Klaipėdoje, montavimo darbus užbaigė Arvido Bumblio vadovaujama Vakarų pakrantės Aidas įmonė. Prisiminant tos praėjusius 12 metų, aš galiu pasakyti drąsiai, kad man buvo
Dievo suteikta malonė bendrauti su Arvidu Bumbliu, kuris, sakyčiau, yra ne tik auksarankis, bet ir, kad čia naujadaras toks, bet ir auksaprotis, visuomet randantis problemų sprendimo raktą. Tai puikus vyras ir puikiai įmonė. Mozaika atspari bet kokiam klimatui. Todėl buvo atsisakyta freskos tapybos ant sienos. Nors ji būtų sukurta aukščiausios kvalifikacijos meninko, bet Baltijos, jūros, lietus, bėgant metams ją nuplautų. Švenčiausia mergelė Marija, pavaizduota mozaikoje, savo motiniškų žvilgsnių kas vakarą palydės saulę į užbėgančiųjų sapnus, kad jiems nesisapnotų košmarai, kad nubudė imtųsi šviesos ir artimo meilės darbų, kad staptelėję prie šio meno kūrinio pasigrožėti Dievo motiną, o vėliau nugręžė akis nuo ikonografinio vaizdo, apsižvalgytume aplink ir pamatytume žmogų. Taip dažnai silpna, trokštanti meilės, tiesiog artimo akių. Kad onkologinė liga sergantiems tai taptų vilties spindulys, priminimas, jog švenčiausiai mergelė Marija yra jų globėja. Geriems darbams mums įkvėpimą brandina ir brandins švenčiausio Pranciškaus Asyžiečio sodininko ikona, kuris mums yra tiesiog gyvenimo pavyzdys. Mozaikos ikonografijoje jis su vėle ant rankų, stovintis tarp rojaus medžių. Kiek žemiau, šalia besirūpinantys sergančiais pasikeiti mažesniai broliai. Klaipėdos istorijos puslapiuose minimi minoritais. Jie, kaip Lozorius kairėje pusėje, jau yra Jėzaus prikelti alternatyvios visuomenės kūrimui ir gyvenimui. Tik tokie žmonės gali imti kurti naujus vilties ir meilės miestus. Ikonografijoje pavaizduotas ir kuršo vyskupas Henrikas, pradedantis 1252 metais statyti Mėmelio Klaipėdos miestą. Neatsitiktinai, nes ši 100 kvadratinių metrų mozaika yra dovana Klaipėdos miestui, kuris šiais 2022 metais švenčia savo 770-ąjį gimtadienį. Na, mums visiems ne tik man džiaugsminga žinia, kad į mūsų mozaikinio fasado atidengimą atvyks ir Vilties miesto bažnyčios architektas italas Nuncio Rimaudo. Mažytės Asyžiaus Porciunkulės bažnytėlės, esančios švenčiausios mergelės Marijos Angelų Karalienės bazilikoje viduje. Tai yra replika. Tai, kai jūs matote, žiūrėdami į mūsų bažnyčią,
tai yra replika anos mažytės bažnytėlės. Na, žinoma, fasado šventinime dalyvaus jo ekscelencija Telšių vyskupas Algirdas Jurevičius. Tai tiek naujienų, tiek žinių ir tikrai laukiu visų jūsų atvykstančių į fasado šventinimo apeigas. Linkiu jums Dievo palaimos.